Trečia diena. Nu, testuojamės. Aha, tai jisai iš 3M tiesiai 4K peršoko. Nu, bent jau susitvarkė vlogas, tai galite peržiūrėti 4K dabar. Kai aš įkeliu vlogą, viskas tuo nepasibaigė. Tas darbas būna baigtas vakare. Bet iš ryto dar yra vlogo rutina. Kas taip ir velnės, toj parodysiu. Ok, mano vlogo rutina. Ką aš darau atsikėlęs ryte? Bet šitą darau tik tais darbo dieną. Savaitgalį tingiu daryti, jeigu atostogauju tingiu daryti, jeigu esu išvažiavęs tingiu daryti. Tiesiog darbo dieną. Tai nėra privalu, bet, nu, įprotis. Tai va, pirmiausiai aš pats atsidarau savo vlogą. Tuomet nuskopijuoju jo kodą. Tarsi ne linką į video, bet kodą. Nuskopijavęs kodą atsidarau code editorių. Ir tiesiog tą kodą įdedu čia. To kodo šaknė... Man reikia iš principo to kodo šaknelės, tik tais pačio kodo nereikia. Ir tą šaknelę atnaujinu. Kiekvieną kartą atnaujinu. Viskas. Daugiau man čia nieko nebereikia. Sekantis žingsnis prisijungiu prie savo servo ir tiesiog įkeliu failą. Tausia, įkeliu arba kitaip sakant atnaujinu failą, kur pakeičiau kodo šaknelę. Viskas, su kompiuteriu darbas baigtas. Dabar einam prie telefono. Ant telefono lygiai taip pat užeinu į savo YouTube'ą. Užeinu ant savo video. Bet šį kartą kopijuoju patį linką. Nebe kodą, bet linką. Skopijuoju linką. Tada einu į savo tinklapį. Na, ir čia jau būna su nauja šaknelė, todėl atvaizduoja nauja thumbnail'ą. Biškį susiaurinu ir padarau skinšūtą. Viskas, skinšūtas padarytas, linkas nukopijuotas. Dabar einu į Instagramą, į savo paskyrą. Spaudžiu ant... Nežinau, kaip šitie tiksliai dabar dalykai vadinasi, bet būtent šitą ikonėlę. Ten kažkoks TV, ZZTV ar kaip jis ten. Pasirinku informacinį video, kurį esu jau sukūręs. Spaudžiu tritaškį ir edit. Ir šitoje vietoje tiesiog pakeičiu linką. Iš seno linko į naują. Spaudžiu done. Tada išeinu. Tada pliusas. Tada story. Ir čia panaudoju viską, ką esu padaręs. Tai pirmiausia, panaudoju tą skinšūtą, kurį dariau. Tada pridedu linką. IGTV, va, kaip tas dalykas vadinasi. Spaudžiu jo, pasirinku tą video, done. Viskas, prisilinkinu tas video. Sekantis dalykas, pridedu gifą. Gifą aš pavadinu swipe. Visada pasirinku swipe. Ir šitą ikonėlę. Tada ją išlyginu. Maždaug, nu, kad būtų matoma vietoje, ne? Viskas. Ir tada šeirinu į savo story. Mano story atsiranda. Viskas. Mano story atsirado. Ir dar vienas žingsnis, ką darau. Tada einu į Facebooką. Ir lygiai taip pat papeistinu čia. Tiesiog padarau paste ir ištrinu iš karto linką. Nu, kad būtų tuščias įrašas, bet užtat įsipeistina pats vlogas. Spaudžiu post, viskas. Tokia mano rutina kiekvieną rytą. O dabar atrodysiu, kaip atrodo iš vartotojo pusės, kai jie užeina į mano story Instagram'e. Tiesiog atsiranda mano story'e, pasvaipinai viršų, tada atsiranda tas video, sakantis, ką reikia daryti. Tai spaudžiam žiūrėti ir spaudžiam ant linko. Viskas. Ir tuomet mes galime žiūrėti mano vlogą. Tai iš principo šitą visą kelią darau kiekvieną rytą, kai dirbu. Jo. Nu, jis jau kaip pratęs, tai labai greit viskas pasidaro. Minutės jaučiu, net neužtrunku. O šiuo būdu aš pasidalinu savo vlogų ne tik YouTube'e, bet ir Instagram'e bei Facebook'e. Nes Facebook'e yra tam tikri žmonės, kurie neturi Instagram'o tikrai ir nelabai moko YouTube'e ieškoti. Instagram'e pasidalinau dėl to, kad tiesiog kaip priminimas, kad išėjo naujas vlogas. O YouTube'as tai YouTube'as jau savame pasidalina. Tai vat, tokia mano vlogo rutina rytais. Ok, saulytė visą dieną.
Tai gali reiškti tik tais vieną. Paspirtuko krovimą. O jeigu rimtai, tai jo. Varysiu vėl su paspirtuku, tik šiandien aš jau apsirengsiu. Aha, pasimokiau vakar. Bet šiandien aš labiau gal noriu, nu aišku, už droną pasimsiu, bet labiau gal noriu pafotkint. Pabandyti fotografiją, ta prasme, pagauti kažkokių kadrų ir panašiai. Ir tą labiausiai turbūt norėčiau padaryti centre, kažkur Europos, tarp Europos dangoraičių. Tiesiog pagaudyti kažkokių kadrų, vat nežinau, noriu šiandien fotografuoti. Ten drono nelabai pakelsi, jeigu atsimenu, aš jau kėliau, ten 40 metrų galima pakelti. Bet esmė tame, kad nu, su dronu galiu ir kitur paskridyti, o tenais tiesiog pafotkinti noriu nuvaryti. Vakar iš ties tavo paspirtuką, tai važiuoja žiauriai toli, tai iki Europos ir atgal drąsiai suvažinėsiu, čia be problemų. Tai va, tai pakeliui gal kažkur pakelsiu droną, nežinau, kažkur pakelsiu. Iš principo, šiandien su dronu noriu pafilmuoti tokių dalykų, pafilmuoti video, kuriuos galėčiau naudoti montavimo video, nes šiandien mačiau dar vieną komentarą, kad ta prasme, šiaip modis man užprašė padaryti video, kaip aš montuoju, bet šiandien mačiau komentarą, kad dar yra žmonių, kurie irgi norėtų pamatyti, kaip aš montuoju, kad galbūt išaiškinčiau biškį paprasčiau, negu kiti aiškina. Tai va, tai tam man reikia biroulo, man reikia pašnekėti, man reikia drono biškį kadrų. Nu, visko po biškį, kad padaryti kokių 5 minučių video ir parodyti, kaip aš tai darau. Tai va, šiandien pabandysiu prigaudyti tokių kadrų, kad galėčiau visą tai nufilmuoti, kaip montuoju. Tai va, kol kas planai tokie. Pamenat, kažkada per Labas vakaras Lietuva, ar kokia ten laida, dabar neatsimenu, parodė mano nuotrauką, su dronu darytą nuotrauką, televizijos bokšto, principė visai Lietuvai per teliką parodė mano nuotrauką. Wow, tada kaip buvo faina. Dabar žodžiu, valgau vadogėlių savo gamybos, žiūriu Delfi TV. Nu ir spėkite. 26 dieną trakus pilyje įsiuošę solo koncertą. Delfi TV, tiesioginė transliacija. Šiuo medėje dėl pandemijos buvo nukeltas. Taigi sveikiname su mūsų svečiu. Hi, Francis. Hello. I want to ask you, like, how does it feel now when to tour again? Because kas ten fone toksai? Your tour was has stopped and now you're traveling and making performances again. Nu, bliama, mane, aš tiesiog, nežinau. What the fuck, ta prasme, kameros pačios manęs ieško, va, aš tiesiog būnu ir kameros manęs susiranda. Gal man reiktų pagalvoti apie kažką daugiau ne vlogai, eiti į eterį, nu, normaliai, jau 2 kartai, pirmas kartas nuotrauka, dabar aš pats, nu, aišku, ne mane rodo, ta prasme, tiesiogiai, kaip sakant, televizorių, ne iš manęs interviu įma, bet fucking hell, aš fone matausi. Wow. Nu, aš nežinau, man tai nėra kasdienybė, dėl to tokie labai įdomus jausmai viduje. Tarp kitko, datą ir laiką, kada rodė šitą laidą, įmesiu į description'ą, tai galit pažiūrėti šitą laidą irgi. Ir pavipsuoti mane kažkur fone. Ai, beje, ir mano soniukas matosi. Aš ir mano ištikimasis draugas, be kurio niekur neinu, Sony. Zivi vienas. Oi, pagaliau pietus. Blemo, kokia ilga diena šiandien. Šakės. Vakar, už vakar sprogo. Visiškai sprogo. Šiandien kokia ilga, vat, pažiūrėjau, dabar iki pietų, kol dirbu, tai atrodo, kad visą dieną dirbu. Biški. Oh. Reikia pirst. Biški vištytės gaminuosi. Jo, žinau, reikia keptuvės mums naujos. Šitos jau net valyti neapsimoka, nes palūžus biški tokia, tai niekaip neprisiverčiu nusipirkti. Ir taip, žinau, reikia dujinę nusipalyti. Galit nepasakoti. Oras pakankamai geras, saulytė, vėjukas, mažas vėjas visiškai. Viliuosi, kad toks ir išliks iki darbo pabaigos. Bet ir šilta, nėra 16, tik tais, tai jo, šiandien jau triukę šiltesnę dėsiu, šiandien jau kepurę dėsiu. Dėja, nežinau, kur mano pirštinės, tai be pirštinių varysiu. Nu, pirštinės dar zin. Bet būtinai normalės triukė ir kipūrė dėsiu, nes nafik. Ant tiek vakar šalta buvo.
Vakar irgi buvo, man atrodo, 17 šilumos. Bet jau saulės nebuvo, dabar kol kas yra saulė. Ir vat kas man patinka, tokie vat debesis. Vat blemba, jeigu saulėlis būtų su tokiais debesimis, iš kart varau fotkint. Bet nei vakar, nei už vakar nebuvo normalių debesų. Tokie buvo tie tokie plunksniai, kokie, jie ne fainiai. Kamuliniai yra tobuliai nuotraukoms, tie plunksniniai, ne. Nu nežinau, bent jau tom fotkui, kurias aš noriu daryti, netinka. Tai va, palaukiam, kol iškepa, pavalgom ir atgal į darbus. Bliama, kiek jų darbų, aš nesprantu. Kažkaip galvojau, kad ši lafa savaitė bus, pasirodo, nei pro kur. 15:10. Tai gali reikšti tik vieną. Einam darytis kavos. Bičialis pasakoja apie tą Catalyst Brows, kaip aš ten vadinau, ne taip kažkaip vadinau, kur stabilizuoja footage, žodžiu, kai tu filmuoji visiškai, bliamai skandau lūpą, kai tu filmuoji visiškai be stabilizacijos, ta Catalyst Brows viską padarai, kai reikia ir tada atrodo, kad su gimbalu filmuoji. Tai jis sakė, kad Catalyst Brows maždaug plus minus ant gero kompo renderina 3 kart ilgiau negu užtrunka video. Tai kaip pavyzdys, jeigu tu filmuoji valandos laiko video, reiškia, renderinis stabilizuos, kitaip sakant, 3 valandas. Tai jo, aš Catalyst Brows tikrai naudosiu, bet naudosiu tada, kai baigsiu daily vlogus, nes po valandą laiko laukti, mano vlogai plus minus apie 20 minučių trunka, tai po valandą laiko laukti, kol sustabilizuos, blemba, man biški per daug. Kai kitus video filmuosiu, ok, viskas ok bus, bet jo, bet vlogus pabaigsiu su Active, tai reiškia su to, kuris labai arti pritraukia ir apkropina mane. Iš tikrųjų montuoju dabar vlogą, ne vlogą, atsiprašau, savo atostogų video. Ir pastebėjau, kad tokio prietimo biški vaizdas lagint pradeda, o tai reiškia, kad reikia kelti shutter speedą, kad nelagintų. Ir šitoj vietoj atsiranda tas flikerinimas, tarsi mirgėjimas, tai kaip bebūtų, vis tiek man reikės grįžti prie PL, prie Europos standarto ir viskas, tada aš būsiu nepriklausomas nuo shutter speedo ir va tokiais va atvejais shutter speedą reikės kelti aukštyn. Ir aš labai gailiuosi, kad aš filmuodamas atostogas nebuvau atvertęs flip screeno, tai aš nemačiau, kad lagina. Nes tada būčiau kažką padaręs, o dabar bus vietų, mažai tų vietų bus, bet bus vietų, kur tiesiog bus biški lago tokio, nes filmuota prietimui su per mažu shutter speedu. Tai va, tai jo, su nauja kamera tikrai perėsiu prie Europos standarto, filmuosiu 2.5 FPS'us, tai būsiu nepriklausomas visiškai nuo shutter speedo, reiškia, shutter speedą galėsiu kaitiruoti kaip noriu, jeigu matysiu, kad lagina, tiesiog jį užkelt, gal biški triukšmo ir atsiras, gal neatsiras, nežinau. Bet nebus to lago tokio, nes tikrai žiūri, nefainai žiūrisi. Bet dabar jau nieko nebepakeisi, laiko nebeatsuksi. Tai jo, tai su nauja kamera, einu prie PL ir filmuoju Europos standartas. Dar vienas dalykas, ką pastebėjau lipdydamas atostogų vlogą, dar viena klaida. Niekad daugiau nešnekėt automobilyje, kuris važiuoja ir jeigu miega vaikas. Nes gaunasi taip, aš kalbu tyliau. Tyliai kalbu, kad nepažadėtų vaiko, bet girdisi, kaip važiuoju auto ir tas auto garsas su mano šnekėjimu praškai susilėja ir žiauri sunku suprast, tada jau turi įtemti ausis, ką aš kalbu. Labai gerai, vat, kad ta prasme, va tokiu klaidu pridariau atostogų video, nes dabar žinau, iš ko mokytis. O kai turi iš ko mokytis, gali tobulėti. Tai jo. Tai vat, jau kelios klaidos, kurias dariau. Ir dabar žinosiu, ko nebedaryti ateity, kad video kokybė būtų daug geresnė. Kalbu ne apie rezoliuciją, o apie patį visą video. Tai jo. Svarbiausia iš klaidų mokytis. Dar viena klaida. Jo. Renku klaidas iš video, kaip turi būti. Nu, 14 dienų video į vieną sudėtas, tai išlenda. Viskas ok. Tai ką, tiesa, ką aš blogai dariau? Aš blogai dariau tai, kad aš labai daug šnekėjau šitame video. Iš principo, aš šitą video dariu kaip vlogą, va čia yra mano bėda. Tokio tipažo video reikia daryti visai kitaip. Reikia šnekėti trumpai ir labai daug rodyti aplinkos. Va tokie video turi būti atostogų, o ne, nežinau, 15% video aplinka ir visa kita šnekėjimas. Ta prasme,
labai beryšiu, labai beryšiu, nu, bet perfilmuot aš, kaip ir sakiau, nebegaliu, tai dėja, yra kaip yra, bet labai gerai, iš klaidų pasimokysiu ir ateityje iš tų klaidų nebekartosiu. Video bus visiškai kitokie. Nu, o čia bus toks labai, labiau šnekėjimo video, nei rodymo, sorry. Jo, supratau, kad tą vlogą sumontuoti mano užtruks tikrai ilgiau nei porą dienų, nes jau purto mane nuo to montavimo. Reikia lėgti į lauką, viskas darbai jau pasibaigė, montavimo pasibaigė, bloga nuo jų jau, tai rengiamės šiltai ir šauname lauką. Aš čia montuoju, o fucking, kad šiandien fotokursai, tai aš pamiršau. Blėt, dabar reikia labai verstis per galvą ir varyti kuo greičiau, fuck. Buvau įstikinęs beveik 100%, kad vėluosiu, bet greitai viską, susimečiau, apsirengiau, pro duris ir va, turiu dar pusvalandį. Ir dar svarbiausiai gal kamščiai, nu buvo kamščių, bet kažkaip labai pavyko lengvai jas praminti. Tai va, tai esu dabar vietoj, dar 15 minučių pasėdžiau automobilį, nes pusvalandžio anksčiau ateit neftėmo, 15 minučių anksčiau ateit bus gal ir neblogai. O tarp kitko visas šitas randasi ten, kur kažkuriam vloge buvom su žmona atėjo, kur labai sienos daug išpaišytos visokiais, o tokiais va, niuansais, ten kur automobilis buvo, trolibusas, tūsamobilis, nu ir visa kita, čia mes vaikščiam, paskui, kaip čia kažkada naktį buvom užklydę. Tai va, tai šitoj vietoj vyksta fotokursai, tai okei, okay, tik tai biškai per anksti atlikiau. Nu žodžiu, pabuvau tuose kursuose, atvažiavau kažkaip galvodamas, kad nu, valandą pabūsim pusantros, čia pasirodo visas 3 valandas buvo kursai, gavau sertifikatą, kas nustebina mane, nes kažkaip gavau tiesiog kursai bus ir viskas. Labai daug, kokį 7% kursų žinojau, bet liekė 30, kuriuos žinojau, tai yra wow, ta prasme, visiškai pakeitė mano visą mąstymą apie fotografavimą ir tarp kitko naujų dalykų sužinojau. Labai daug geros info gavau apie fokusavimą, nes fokusavimas yra vienas sunkiausių dalykų pasirodo. Ir dabar suprantu, kur aš darydavau klaidas. Labai išsiaiškinau, ta prasme, dar labiau pasigilinau ir išsiaiškinau, kas liečia lenzės, tai reiškia tie zūminimas ir panašiai, kad pavyzdžiui, jeigu nori plataus vaizdo, fotkinį su mažesniu F-u. Jeigu, pavyzdžiui, su mažu F-u fotkinį iš labai arti, tai labai ištampo, pavyzdžiui, vaizdą, ten nosis ilgiaus daro panašiai. Jeigu portretą nori, tai geriausia prizūminti ten iki 50 mm, iki 70 mm ir pačiam atsitraukti. Tokiu principu gaunasi geresnis portretas. Tai net daug va tokių niuansų. Kaip, pavyzdžiui, dangų fotkinį, žinau, visiškai netaip fotkinau dangų, dėl to man gaudavosi tas paskas su telefonu. Dabar žinau, kaip, pavyzdžiui, žvaigždės fotkinti mėnulį ir panašiai, tai prasme, wow, žiauri daug geros informacijos. Jo, dabar yra jau 9. Lėksiu namučio. Blemba, reiktų dar į pardą užsukti, bet žiauri tulką noriu mišti, tai nu, nežinau, žiūrėsim. Gal užsūksiu, o gal jau ir nebeužsūksiu. Jaučiu kažką greito, reikės pasimt pavalgyti, nes grįžęs namo dar montuot vlogą, tai tikrai nieko nebesigaminsiu. Tai pro kokį maką prasūksiu, jaučiu pasimt valgyti ir namo. Šiandien apsiniaukis dangus, tai vat lauksiu dangaus dabar, kai bus daug žvaigždžių, pavyzdžiui, kad pafotkint, arba kai bus labai gražus saulėlis, nes dabar visiškai saulė nusileido. Aišku, jūs dabar mane matot šviesi, bet yra visiškai tamsu dabar, nes mano ISO pakeltas 6400, tai yra labai smarkiai pašviesinta, nes paprastai ISO būna ant 100, o čia 6400. Nu, bet nieko norėt, nes aš visiškai tamsu esu. Tai vat, gerai, hebra, viskas, judu namo, biški šaltoka, nes neįstriugęs nieko nepasėmiau, kažkaip gavau, kad valandą truks ir greit grįšiu namo, 6 prasidėjo, 9 baigėsi. Bet žiauriai maladės vedėjas, labai patiko, iš tikrųjų rekomenduoju fotokursai LT, žiauriai maladės vedėjas, nežinau kaip kiti, bet šitas maladės, jis toks labai savotiškai, ne savotiškai, bet savai, kaip pasakyt, šneka taip, kaip tu šnekėtum, toks, nes savekas toks visiškas, net nusikeikia vieną kartą ar kitą kartą,
Nikono gerbėjas, tai visas kitas kameros šūdas, nu, bet čia aišku juodas humoras, jisai pas pasakė, sako, čia tu visi nepriimkit už gryną pinigą. Tai va, tai žiūriu, maldės, tu visi žiūriu, patiko viskas, labai labai daug gerų žinių įgyjau, tai labai džiaugiuosi, kad sudalyvavau. O dabar judu namo, nes šalta darosi, atsisukau šildymą iki 26 viduj, bet mašina dabar pati išaldus, tai reikia pradėti važiuoti, kad išiltų. Nu ką, pagaliau makrofleksą parsinešiau. Blema, mėtėsi kelias dienas. Ir valgyti miškį, bet prieš tai einu greitai apsiprausti, nusivalyti, batus nusirengti, nu persirengiu. Ir sėsti prie stalo, nes žiauriai jas noriu. Žiauriai jas noriu. Nu va, viskas. Kolytė, Big Tasty's, vienas geriausius muštinių makose. Makose, skau. Makė. Budvytės, kurios irgi neblogos. Visada taip valgo bulvytę, šiai įsidedu patogiau. Ir su, dabar nežinau, miškovų šiaip visada imdavau, bet sakė, nebėra, tai paėmiau su, nebeatsimenu, ko čia yra, su avietėmu atrodo kažkas tokio. Tai šitie, man labai suoina gerai kaip desertas. Skanaus man. Rūko man rankų, neprasinešiau savo užrašų iš mašinos, ten mano diplomas guli, tai ne diplomas, kažkoks sertifikatas, tai negaliu jo parodyti. Nu nieko, prie progos parodysiu, tai manau, kad kur nors garbingo vietą irgi įsikliuosiu, tai gal būna. Nes iš principų, jei ne šitas projektas mano, tai aš net ir nebūčiau pradėjęs ten apie tos filmavimus, fotografavimus ir taip toliau domėtis. Tai jo, kabinsim į garbės vietą kažkur, tą sertifikatą. O šiandien tiek, jau 10 valandų, reikia įmontuot vlogą, vlogas ilgas bus eilinį kartą, tai užtruksiu vėl apie 1,5 valandos, nu karočia, nuėsiu mėgoti vėlai šiandien. Nieko nepadarysiu. Ačiū, kad žiūrėjote, sutiksim rytoj. Čiau.